Gerai, ačiū tada. Man turbūt mane reikia prisistatyti, ar ne čia visas. Šiandien kalbėsime apie virškinimą. Labai dažnai neįvertinta reiškinį ir nerealiai svarbu. Šiuolaikinis mokslas skiria didžiulį dėmesį visokiems, nežinau, to praėjimo maisto proporcijoms, ten kaloražai. Nu, mes žinome, kad tiek turi būti baltymų, tiek angliavandenių, tiek riebalų, tiek kalorijų, tiek ir nekitiek, ir Ajurveda to nėra. Ajurveda neskaičiuojamas kalorijas, žinoma, ten kitokie yra maisto parinkimo kriterijai. Ir Ajurvedoje yra neskaičiuojama, kiek tame patiekale yra baltymo, riebalų, angliavandenių. Dėl labai paprastos priežasties. Mums tikrai labai svarbu, ką mes prarijame. Mes esam tas vadinamas, nu, šiuolaikiškai kalbant, alimentarinis, tai reiškia maisto kūnas. Mane sutinka su manimi. Konsultuojant, aš labai dažnai stebiuosi, kaip mes taip sugebam save apgauti ir negalvoti, kad mes esam maisto kūnas. Tai yra leidžia to žmonės, kurie leidžia savaitį, bet ką tai, kad nori, nu, tai, kad skanu. Tai vadinasi tokie proto viražai, tai iš tikrųjų yra pagrindinė pagalvė dalykų priežastis sveiko proto nepaisymas arba tas, kaip sako, išprotėjimas, kada psichiatrų tokia diagnozės tai nustatytumų, bet jeigu mes valgom bet ką vien todėl, kad skanu, neturiu laiko, tai tada klausimas, jeigu mes esam maisto kūnas, tai vadinasi, tik maistas praėjimą be galo mums svarbus, ne? Nes kai stato namą ir jeigu mes matome, kad nu, tos plytos ten siūlės ten trūkinėja, ten plytos trūko, mes ką sakom, išvogė, ne, ten kokį cementą, mes sakom, kad nesąžininkai pasatytas namas, jis ten keletą keliolika metų, jis dar turi tarnaus, o jau trūkė pradeda. Tai vadinasi, nekokybiškos plytos. To, na, nu, stovėjama statyboje naudotas cementas ir šiamo medžiaga, ir ką tai reiškia, jeigu mes byrame, jeigu mes sergame maži vaikai ir naujagimė, vadinasi, mes ne iš kokybiško žaliavos mūsų kūnas, šalia kitų priežasčių. Ir štai ir ta vadinama ta maisto kultūra, nu kažkokie tai yra, žinot, tokie dabar, nu, aišku, kad jeigu jūs šitas terminas žinoma visiems, turbūt žinomas tas, arba kad gadinės amžius yra, kada ir tokie keisti terminai, gėrimo kultūra, nu kokie gali būti gėrimo kultūra, kvaišalo, kuris tiesiog veikia psichiką, nuo mažų dozių, gėrimo kultūra, lygiai taip pat valgymo, mes iš viso stebėtume esam nutolę nuo tų tiesų. Ir tie protų miražai, kaip sakiau, jie sukuria jums tokį miražą, mes taip apaugom tokiais mąstymais, kad pateisintume savo tavo tokį nesveiką požiūrį į maistą. Tai ir ten tie visi gurmanai, nu tie gurmanai, ten nu tokie, ten, ir jeigu pasižiūrėsim žiniasklaidoje, tai ką valgyt vakarienėje, ten su mėsos patiekalai, ko nu absoliučiai negali, taip toliau, ten naktiniai visi ten tie valgymai, tai yra norma. Nu, kokia norma? Tai yra sąlyginė norma, tai yra ne mūsų norma. Tai yra mūsų proto sukurta norma, kurią mes lygiuojame ir viską tvarko. Ir leistina, spausdina tokius receptus, rašo, dar yra kažkokie moksliniai tyrimai, alia moksliniai. Taigi, tai jeigu mes esame maisto kūnas, tai vadinasi, o kaip tada, vėlgi, jeigu mes mums būtų, mes nesame, tarkime, gerai, mes einam po parduotuvę, nesvarbu kokią, ir įsidedu tą, paimu tą, padedu į vežimėlį, ir praėjus pro kasas, aš turiu lygiai tiek pat tokių pat maisto produktų, kaip kad aš būčiau nepriejus kasos, ar nesutinkat, lygiai tas pats. Ką noriu to pasakyti? Kad šiuolaikinis mokslas tada taip ir išėmė. Reiškia, kad aš įdedu tiek į save, mes prarijam to, ir, reiškia, į kraują įsiurbia lygiai tiek pat to, taip nėra. Taip visiškai nėra. Tada, jeigu jau tai būtų, mes tada visą iškrenta virškinimo pats procesas. Virškinimo ir įsiurbimo kraujun. Virškinimo skrandį, taip, bus lygiai tiek pat, kiek mes prarijom baltymo, riebalų, angliavandenių. Bet kas yra skrandį ir kas yra kraujui, visiškai ne tas pats.
Visiškai ne tas pats. Ir šitą procesą vienareikšmiškai įtakoja mūsų virškinimo procesas, kuris yra toks sudėtingas. Aš mokiausi antram kurse apie chemiją. Vau, nu, aš jau to šiandien mėgau, nes... Nu, ten visokie tokie krepsų ciklai, ten aš vadinu tokiais skėrysas, kas mokėsi vėl be chemijų, gal man nesupras, kad tai reiškia skėrysą formulę, tai reiškia tokie visokiai ten su tais tokiais ten formulės, ne tai, kad ten dar su, nu, nu žodžiu, ten per visą puslapį ir tų formulių, ir jis visas reikėjo žinoti egzamino metu ir nupiešti, ką ištraukti. Aišku, to teoriškai, nu, į kam reikėjo žinoti, atsit protą lavinu, nežinau, atsit atsintilą, nežinau, bet mums tai tikrai, dabar man to nereikia. Bet tą noriu pasakyti, kad virškinimo funkcija yra tokia labai sudėtinga ir kad virškinimo procesas nėra analogo savo sudėtingumu. Kad virškinimo procesui reikia labai daug jėgų. Čia kaip atvežė fūrą kokią, va ten pakrauta plytų ir dar ko nors, reikia iškrauti. Tai po to iškrovimo jau ten nelabai norisi ten kam įšokti, arba ten kokį ten, nežinau, tūsą įt, arba šiaip kažkokį sporto klubą, nelabai norisi, todėl kad dirbo. Tai vadinasi, tas ir dar čia iškrovi, neiškrovi, ten plytų sudaužirkiai, bet virškinimo procesas yra, mes taip tobulai sukurti, aš vis nežinau, aš vis neatsistebiu. Virškinimo procesas transformuoja maistą, keičia maisto sudėtį. Ir jeigu paprasčiau kalbant, tai virškinimo procesas tas stambę molekulinius darinius verčia į smulkį molekulinį darinį, kuris bus, kurį praleis žarnyno sienelė, virškinimo trakto sienelė, kuris pateks į kraują. Ir mums labai svarbu, kad tai taps mūsų audinių maistu, tai taps tuo žaliavą, iš kurios formuojasi mūsų audinė, aš aiškiai pasakau, nes aš tengiuosi tokį sudėtingą procesą, nu, pateikti paprasčiau, nes nu, iš tų kažkokių skambių žodžių visokių, ten tų mokslių terminų, tai nėra naudos, nebus naudos. Tai, vat, tai tada nutylima apie šitą procesą, visą transformacijos, tą keitimo procesą, tą skaidimo procesą. Čia dirba organizmas pasiraitojęs rankovės ir daugybė faktorių įtakoja šitą procesą. Daugybė faktorių įtakoja, tai mes kalbėsime apie tai. Taigi, Ajurveda sako, taip mums svarbu, ką mes prarijame, bet ypatingai svarbu, ką mes įsiurbėme. Yra galingas skirtumas. Tarp to mes galime valgyti ekologišką maistą, labai subalansuotą, ten nežinau, ko su paskaičiuotis, bet ką mes įsiurbsim, čia yra visiškai kitas klausimas. Aišku, mes valgysime ekologišką maistą, mes kokių pesticidų ir neįsiurbsime, tada faktas, ten kokių sunkių metalų ir nebus. Ar ten kokio natrio monoglutamato, ten to skonio stipriklio, jo nebus. Bet neteisingai suvirškintas maistas virsta toksinais. Mums toksinai yra tai, kas mums netarnauja. Mes ankstesnėse paskaitose su jumis esam kalbėję, kuo skiriasi toksinai nuo atliekų, gal kas prisimintų, kuo skiriasi toksinai nuo atliekų. Maisto atliekos yra normalios. Visi dirbam, visi turim atliekas, visi turim. Tas atliekas šalina trys sistemos. Šlapimą, inkstų išskirimo sistema, žarnynas ir prakaito liaukos. Trys sistemos. Yra šalinimo organai. Toksinam šalinti natūralių kanalų neturime, nes tai nėra norma. Mums Dievas davė protą ir išmintį ir žinias paliko, kad jie vis naudotumėmis, jeigu mes nesinaudojam, čia yra mūsų problema. Ir tada niekas mūsų nebaudžia lygomis, visiškai niekas, nes mes turime pasirinkimą ir mes negalime sakyti, aš nežinojom, nu, aš nežinau. Nu, ir visi taip daro. Man sako, oi, visi taip daro, dar tu jūs dabar atimsit paskutinį malonumą, man sako, konsultacijos, daktarė, dabar jau neskanį pavalgyti, aš negalėsiu. Aš lygtai aš neskanį valgau. Valgai ir skanį valgau. Mes vadybos kaimynė, tai vis vaišinam, jinai, kai sužinojo, kad mes vegetarai 25 metų, kad mes vegetarai, tai jinai tokia labai kalbi moteris, tokia, nu labai kalbi. Bet jinai, kai pasakė, tai jinai, ai, už galvos susėmė, ai, ir taip nuėjo kaip podom, ai, nuoširdžiausiai, ai, ir paskui man sakė, kiek kartų paniesi, nu Lenkė, kiek kartų paniesi, aš galvoju, ką jūs valgot, varšai, ką jūs. Paskui, kai būdavo pas mus ten šventės, o kitie svečiai, visai, aš jinai nežinau valgyti, sakė, labai skanu. Nu, ten jinai dar kartais pirgų pasispirgina, kokį ten, bet sakė, skanu. Skanu, tai vadinasi,
Vadinasi, tai žodis skanu yra reaktyvus dalykas. Ir kažkodėl galvojama, kad sveikas maistas ir skanus maistas yra visiškai atskiros respublikos. Tai visiškai ne taip yra. Sveikas maistas ir sveikas maistas turi būti skanus maistas. Kodėl? Ir yra priežastys, aiškiai mes perėdėm prie tų priežasčių, kurios įtakoja blogąją prasme virškinimą. Šitą ypatingai svarbų mūsų procesą, arba nėma daktaras Partapčiova, čia taip pat irgi jis turi jo knygą, ar ne? Ar vedas Partapčiova neturi čia, ne? Neturi, nesvarbu, nesvarbu, gal matėte, gal žinote, jau tris knygos lietuvių kalba yra. Ir jis man visą laiką sakydavo per paskaitas, kad aš mokiausi akademiją, kad būkite agnė arba virškinimo daktarai, jums nebus lygių. Jums nebus lygių, ką reiškia, jeigu mes sureguliuojam virškinimą, tai visi septyni audiniai formuojasi to lygiai. Į automobilį pilamas geras kuras. Ir automobilis puikiai važiuoja. Ir visi filtrai, ten taip aš labai prastai išmanau, bet kiek aš suprantu per savo, kiek gerų 20 metų vairavimą. Ir visokias servisas, ne, patirtis, visokia ten filtrai, visokas. Aš suprantu, kad viskas tas vyksta gerai tada. Ir automobilį tada. Remontojus, bet prisireikia vis kažkokiu tai korekcijų pasivalymus, bet prisireikia tai va. Tai dabar kas įtakoja virškinimą tada? Arvedas sako, kad mes valgome visomis penkiamis juslėmis. Tai reiškia, kad viskas, kas į mus patenka per vieną iš penkių juslių, tai reiškia akys rega, nosis oslė, klausali ausys, oda lytėjimas ir liežuvis konis. Viskas, kas patenka į mus, yra maistas. Ir virškinimo procesą įtakoja visos šitos penkios juslės. Kodėl? Mes nekrėtų, kad vėjom pas jūs apie juslės, aš šitą minėjau, priminsiu kai kam, kaip gal nebuvo tada. Mes serviruojame stalą, nes vegetarinis maistas ypač gražus, ten ir kiti maistai trunkai, bet ypač gražus, ten ir kiti tokie oranžiniai, ten tai kažkas žalia, ten tai spalvos. Matom, gražiai serviruoja tą patį maistą, gražu, skiriasi seilės. Norim valgyti, skiriasi seilės. Ką tai reiškia? Gaminasi virškinimo fermentai. Ką tai reiškia? Kad prarytas maistas bus geriau suvirškintas. Geriau suvirškintas ir tada visa ta litanija, kurią mes kalbėjome. Įsiurbtas, geriau tarnaus, raumenys proporcingai, tai yra visi septyni audiniai proporcingai, vystysis, reiškia, neužsitekšime tada, mes gausim statybinę medžiagą, mes gausim energijos iš to maisto. Toliau. Bet šita vieta irgi apgaulinga ir mes ten kiek visokių dažų yra naudojama, kurie, reiškia, šitą jūs irgi galime apgauti. Tai dėl to yra intelektas. Intelektas yra sakralių žinius. Ir to jūs renkatės į paskaitas ir aš einu klausyti dėl to, kad mes intelektą lavinam. Ir tada intelektas mums padeda atskirti. O tai yra ta natūralis, mes galim paskaityti pirkdamą produktuvę tiesiog pagaminto produkto sudėti arba ką mes perkam ten prieskonis ar dažus ten, jeigu mums to reikia. Ten gali pasiskaityti ir susižinoti, kokios sudėties yra dažai, maistiniai dažai, jeigu aš nuo šių nepirkau, nepripažįstu, bet tai galima natūraliai įspalinti. Gerai. Toliau. Arvediniai mytyboje labai naudojami su kaip prieskoniai. Neatsitiktinai. Todėl, kad pajungiama šitą uoslės juslė. Kvepia, skiriasi seilės, ne? Jau nori valgyti, skiriasi seilės, vėl skiriasi grįžkimo fermentai. Grįžtam prie to, grįžkimo kokybė nuo to tik tai gerės, reiškia, tas maistas labiau tarnaus. Irgi visokius skonio stipriklių. Ir plus, prieskonys yra maistas, gali būti ir turėtų būti adaptuojamas konstituciniam tipui. Geros šeimininkės, kurios išmano mytybos taisyklės, jos gamindama deda bazinės prieskonys ir ant stalo padėti prieskonį, kuriais pasigardins atskirai kiekvieną šeimos narį, žinodamas savo konstitucinį tipą. Pagal metų laiką, pagal dienos laiką, tuomet mes galim adaptuoti šitą maistą savo.
skydantis geriau tarnautų. Čirška, kai kepam, spraga. Girdim. O jau mus čia skana, ne? Vėlgi ta pati litanija. Skiriasi sąlyje, skiriasi viškų fermentai, kokybė ir taip toliau. Daug kaimam ranką. Duona ten ir yra. Bet jeigu tu apskritai vis kaimą ranką, nu, apart sriubą, tu ten bilgo. Jaučiam tekstūrą, jaučiam faktūrą. Šitą jūs lėjau palinktą. Čiapsim. Kaip skanasi. Ai, kaip skanasi. Čiapsim, skiriasi sąlyjas. Ir iškinimas geriai, kokybė geriai. Taigi valgom per penkias jūslės. Ir todėl pažeidimai, virškinimo proceso pažeidimai galimi bet kuriam iš šitų lygmenų lygių. Todėl, kad mums labai svarbi aplinka, kur mes valgom. Jeigu vis aplinkui priešnirkšta, ir mes pasidėjom savo, nu, labai ten skanų prasadinimą, jis pasiūlyto dėlį labai skanus, labai sveiko. Nežinau, ar bus skanų valgyti, ar ne, nu kokią, nežinau, ten prie kokią šiukšlyną atsisėdus, nelabai, ne? Tarkime, jeigu mes įvilgime ten aromatai iš mūsų patiekulų visą ką, bet mes atsisėdom valgyti, kur, kad jie paliko savo kūną prieš kokią savaitę, ne? Valgo, skanų, paskui valgo, kas čia taip yra, ir iš karto valgysim. Ne, jau kas buvo skanus, kai tai tampa neskanu. Ir jeigu mes dar vis valgom, kai mums tampa neskanu, dėl to, kad nugaila išmesti, čia tiek yra, virsta to, nes nevirškinam to šito. Jau virškinimas iš karto stop. Ir tada mes užsiteršim. Tas maistas mums pradeda netarnauti. Lygiai taip pat, jeigu mes mėgojomės, o čia paleidžia kokią pažiūrį, kažkokia tai, ar ten kažkokia trankė muzika, kažką tokio, kas mums labai netinka, be abejo, kad mes arba išgirstam, kai ten keikėsi, išorė pradėjo keiktis labai, ten kažkokiai gašlybės kalbėti, ką mes taip su apetitu ir valgysim, nugi jokių būdų ne. Jeigu mūsų rankos bus nešvarios ir paima, vyrėjas ten įdėda savo nešvarių ranką, aš nu, aš pirmą kartą buvau Indijoje, aš tada buvau daug musės, man jį buvo, aš musė ieško, kas smirda ir randa. Bitė medaus ir randa, nu, ko nori, tą randa, bet aš buvau ten turbūt pusiau bent iš vadžių, tai aš buvau ir aš kaip pamačiau, indų, nu, jie tamsivodžiai, ir aš kaip pamačiau tą, nieko gatvį nepirkau, bet labai užsimaniu desertą, ten kažkas baltas buvo, jie tą savo juodą ranką paėmė, paėmė ir man dėjo tą desertą, ir aš jau man pradėjo kilti tą ranką pamačius, ir viskas, ir aš jau nevalgiau. Tą desertą, nors kol jis buvo vitrino, aš jau labai norėjau. Aš jau ten jaučiasi, oi, čia bus nu gerai, bet aš labai noriu. Vadinasi, iš karto, iš kokios, kaip mūsų įtakoja, mūsų virškinimą įtakoja, va tokie atrodo išoriniai faktoriai, ne tai ne išoriniai faktoriai. Ir atrodo maistas skaniai, bet, pavyzdžiui, mes pradedam kramtyti ir, kažkoks įgedęs, nu kažkoks skonis, vau, nu kažkoks ir tada, nu ką prarysim, negi noris išspjauti, man daugiau ar netrodo ten prie stalo, ar ten, pavyzdžiui, iš vegetarijai, tai nejaučiu, kad užsirogau, nu ten kažko įdėta tokio, kur aš, vau, kramtyti, ryti netryt nesinori ir mes turim klausyti savęs, jeigu mums nesinori ryti, jeigu mes kratomės nuo to maisto, jis mums netarnauja. Virškinimo procesas tuomet yra įdingas. Mes ir čia gal pasakau, gal ne, daug kur paskaitų skaitau, tai man atrodo, ir gal pasakau kažkada, kai mūsų anūkė tada gal buvo 5 metų, kol dabar, ne, 5 darželį gal buvo, tu dabar nekada, tu šiek tiek didesnė, bet augesnė ir labai nevargi yra. Ir dukra pasakau, kad jūs pasiimti jos į darželį, pamatė tokį vaizdą, jinai auklėtoje, beveik pensinio amžiaus. Sako, kad aš iškviesiu greitai, kad išviešia būtų nevalgysi, o ji verkia, aš vyrai tą sriubą, tai bando ryti, kūkčiodama. Ir auklėto jį liepia. Aš esu taiki, bet tą kartą aš sakiau dukrai, jeigu tu šitai paliksi, aš nepaliksiu. Nu, aš jau tada sakiau, tikrai aš nepaliksiu. Jeigu tai dukra pasakė, kad neverskite, tai jis sakė, bet jinai prasai valgo. Jinai tokia nevalgyta, jinai intencija būtų gražė, ne? Auklėtoje nori, jinai pati suvalgyti tą sriubą, kurios vaikas nevalgo, nu, kuris dar nepradėjo.
Galėtų pati mažiau įpilą ir pati suvanko. Graži intencija, ne? Auklėtoja nori ne namo pasimta sriuba, ne pati, bet nori, kad vaikas suvalgytų. Intencija graži, ne? Bet vaikas kūkčioja, verkia, šarytės krantai sriuba ir auklėtoja šantažuoja, kad aš iškviesiu greitą, tave išvešiu į ligoninę, jeigu tu nevalgysi. Rezultatas koks? Kaip ten sako, gerais norais kelias į pragarą vaistas, ne? Tada aš buvau taip, bet tada sakė dukra, kad jau palikite, tam labai įsižeidė, taigi aš jūs, nu, kad nevertinu jūs pastangų, bet tai tokiais atvejais aišku, kad reikia ginti vaiką. Lygiai taip pat, jeigu mes sergam ir nenorim valgyti, ir jeigu mes turim tą protas užterštas ir mes galvojam, kad nu, bet reikia jėgų sveikti, ne? Argumentas kaip ir toks, ne? Nu, reikia turėti jėgų sveikti, ne? Ir šitoj vietoj visiškai negalvojame, kad reikia jėgų virškinti. Pirmiausia, kad reikia turėti jėgų virškinti. Kad reikia daug jėgų virškinti, žinome, jeigu sočiai pavalgom, ką mes darom, mes žvalus, ne? Gal kas žvalus, jeigu kas žvalus, pakelkit ranką, kuris būna, prisivalgom, o kaip būdo seniau ten kokio fugelio, dar padažuose, ten cefalino, ar ne? Ir tada, ir o, ką dabar veikti, kur dabar vaikščiot, nu tik turi energijos, kad va, neturi kur dėtis dabar, ne? Tai buvo, kad apsunkstame, kodėl? Jeigu tai nereikalaujantis energijos sankaupos, energijos procesas, tai tada turėtume žvalgą, mus iš karto apvagė. Prarijus ir ypač sočiai prisivalgius išsiplečia apie virškinimo traktą, apie skrandį, apie dvylikapirštę, plonžanės, tožanės, esantis kraujo indai, specialiai kraujagysės, specialiai tam, kad daugiau kraujo atplukdoma. Tam, kad kaip galima daugiau būtų išsirkti, kaip galima daugiau naudos gauti iš to, tokie suvalkiečiai įsikurti šitą. Mes esame iš prilimties. Aš kad mažiau atliekų būtų. Tai va, ir tada apvagiamosi sumažėja, nes kraujo tai nepadaugėja daugiau. Ten nepradeda kalno čiūpio, blužnys daugiau gaminti kraujo, daugiau, kur pasuta kraujo dėti. Tada sumažėja kraujo ta, kas suprastėja smegenyse. Mažiau tada degonės, maisto medžiagų, tada mes nugeipstam tada, o dar plus energijos. Ir mes jau tokie pogulio, gal dabar būtų gerai pamiktelta, ne kokie, ten pasnaus ten kokie. Ir pagal Ajurvedą, tai yra pirma iš trijų virškinimo stadijų. Yra trys virškinimo stadijos. Pirmoji. Čia turbūt apie dušos visi žinot kažkiek, ar ne? Tai pirma stadija yra kafo dušos stadija. Kafo dušos stadija, jinai gali trūkti iki valandos. Ir kafo duša tai savaime tingumas yra. Apsunkimas, tingumas. Ir kafo dušos atveju maistas yra košelės pavidalo. Košelės pavidalo maistas tampa tik tai todėl, kad jis kramtomas yra. Ir dantys ir tam tik duoti, kaip aš visai, kas sakau, neodontologų džiaugsmai dantys duoti, bet dar būtų ir pajungti būti, kinkyti. Ir mes turim sukramtyti. Kiek kartų kramtyti? 30. Ja, maždaug, bet jeigu mes kokia virta morka tiek kramtysime, tai turbūt šlikštumis skils. Bet gerai, man tikrųjų, mes stengiasi 30. Ja, kaip ir viskas kažkada rašė, kas bent kartą bandė valgyti, žinau, kaip nuobodu kramtyti. Bet tai reikia kramtyti, kad jeigu ta morka, kad nepradėtų gesti morką burnoje. Kūti, tai tiesiog, bet jeigu jie šitą valgom, tai tada suprantame, kad reikia vau, žandikolis raumenys treniruojant. Ir kodėl kramtyti? Todėl, kad tik tai košelės pavidalo maistą persmelkia virškinimo fermentai. Kietų gabalų virškinimo fermentai nepersmels, jų nesuardys ir todėl jie mums taip netarnaus. Iki mikromolekulių nėra šansų jas suardyti. Bet į tada tos makromolekulės ten bus sudariniai, nebus įsiurbiami ir viskas, ir tiek naudos mums yra pilvo būtimai visokie ten pavaškiai ir taip toliau. Ir maisto skonis pirmoji virškinimo stadijoje, domino kafadošis, yra saldus. Saldus.
Ir jau šitoj stadijoje, kai einama miegoti, tai jau nuodėmė didžiausia. Nuodėmė didžiausia. O pagunda irgi didžiausia. Ir tu pats pacientų visada šiaip labai per daug, kada ką valgo, ką pato daro, taip toliau. Nu, ne vienas man sakė, kad tai nepamenguot, nors jie, nors pusvalgį pavalgyti, dėl to, kad labai norisi. Ir tada vėlgi proto viražai, to nesveiko proto. Bet dar tai reikia savęs klausyti, ne? Jeigu nori miegot, organizmas žino, ko jam reikia, ne? Visi vedokit, nu kokie proto viražai, ne? Tada aš klausiu, gerai, dabar sakau, jūs tada pas jūs atėjo svečiai ir jūs einat miegoti, ne? A ne? Tai visada taip darot, kad jie svečiai visai net miegot. Ką tai reiškia? Prarijau maisto, svečias organizme, nu, ne? Ir reikia užimti, jį valgai pakšokinėti tą prarytą maistą. Einame miegoti, ne? Tai taip darote. Ir tada, ar galima vienu metu dirbti ir miegoti tada? Ar taip daro darbę, dirba ir miega, ne? Ir padaro darbą. Dirbimas, miegodamas padarom darbą. Ar tai būna? Nu, ar tai būna? Virškimo procesas vėlgi, kaip jau, nereikia, kai dirbi sąnaudų reikalantis procesas. Tai vadinasi, jeigu mes mėgam, tai tada kitas procesas nevyksta, nes tai yra priešingai, nesuderinti. Jeigu mėgam, tai reiškia nedirbam. Jeigu dirbam, tai nemėgam tada. Ir tuomet iš karto toksinai. Virškinimas stoja, tada užsibūna, prieš įsiklausio temperatūrai, paveiktas virškimo fermentas ir tada toksinai. Antra stadija, jau maistas renka žemyn. Jie trunka iki 2 valandų, būna 12 pirštai, plonžarnėse ten jau 12 pirštai išmetami virškimo fermentai iš kasos, iš tulžies pūslės papildomai ir tada domina pitadoša ir skonis to maisto. Antroji virškimo stadija yra aitru, yra toks aitrus. Toks rūkštokas, jos rūkštinė terpė labai dominuoja ir galimas, jeigu taip pavosti, tai yra acetono kvapas tamus. Tai yra noro. Ir jeigu mes neteisingai valgom, ypač kas turi išderinti pitadošą, tai to antroje lygos stadijoje rūkštinimas pakyla. Ir trečia lygos stadija, vėl kaip ta lygos stadija? Kai šį gydytą. Taip mes išmokyti, kad visas akcentas lygai, o kaip nesirgti, nu taip mokyti, kad tiek turbūt žino, nežinau, ten, nežinau, gal ne tiek nebuvo, kaip nesirgti. Apat skipu. Nelabai ko daugiau. Taigi trečia virškimo stadija yra vatadošo stadija. Maistas yra kartaus skonio, tas dirbamas. Ir jie gali užsitęsti iki paros, ir pat ilgiausiai, bet iki kokių 6 valandų, ten kiek, per kiek laiko virškinam, čia priklauso nuo mūsų. Ir tada maistas trustoža, nes ten įsirbiamas vanduo, ten taip toliau. Ir labai svarbu šitai virškimo stadijai, kad maistas turėtų ląstelienos. Todėl, kad vienas dalykas, ląsteliena aktyvuoja peristaltiką. Peristaltika reiškia tas maistos linkimo žemyn. Ir ląsteliena prilaiko vandenį, nes trečioje virškinimo stadijoje įsirbiamas vanduo. Jeigu nėra ląstelienos, tada sausėja žarno turinys, užkietėjimai, sakė, kad buvo plutimai ir taip toliau. Užkietėjimas reiškia intoksikacija. Na ne, čia jau aišku visiems turbūt, nebeliko. Ir vato doša yra atsakinga už judesį. Tai vato doša yra atsakinga už maisto slinkimą ir už jo evokaciją. Ko jis ir bet už jo evokaciją. Ir aš jau, kad šitą virškinimo stadiją įtakoja vato įtakojantys veiksniai. Ir valgyti susinervinus. Galima? Ne. Bet norisi, ne? Kaip aš saldaus? Ne. Ir kai žvalgom saldaus, ir ne, tai čia baisi viskas. Ne, taip jau ten ir blogais, ne? Ir liūdna nika. Jokį būdų, sako, mane galima valgyti. Jokį būdų. Susinervinu, supykusi, kategoriškai. Kategoriškai ne. Kategoriškai ne. Todėl, kad vėlgi nevirškime. Streso metu tai yra stresas. Streso metu domino visiškai kitokie hormonai. Kitos užduotys organizmui, kūnui mūsų. Gint mums, ne tik kad kūnui mums, kaip
principo visumai. Bėgt arba gintis. Pult arba gintis. Tai, o virškinti čia jau nėra tos. Tos vietos neparašyta. Dvi funkcijos yra šitos. Virškinimo nėra. Tai vadinasi, virškinį neturime kuo. Tai reiškia, kad tada psichologai sako, ar ne, taip, kad suvalgo savo emocijas. Yra kiti būdai, kaip tas emocijas ištransliuot, ką daryti. Kad mes kitaip, tik nusiraminus galima valgyti antrai, virškinimas bus sutrikdytas su visomis pasiekmėmis. Bet ar mes nepakalbėjom apie penktą juslę, kai sakiau, kaip jį įtakoja blogąją prasme. Virškinimo, kai liežuvis yra labai egzaltas, žmonės nejaučia skonio. Ir jeigu mes kramtom savą, viskas man neskanu, naktį, viskas man neskanu, nieko aš nejaučiu, koks skirtumas, kokie prieskoniai. Nesiskiria virškinimo fermentai tinkamai, kaip galėtų būti. Nekalbu jau, kad tai yra labai kenksminga mums. Jeigu mes nejaučiam skonio, o yra kas nejaučia ir uoslės, aš ypač dėl tų sinusitų medantų, kad mes lėkarom procedūras ir toliau, tai aš susiduriu su žmonėm, kurie apskritai nejaučia net uoslės. Net tiesiog gleivėmis užblokuoti kanalai, kad jie nesuvokia. Tai yra labai pavojinga. Kodėl? Todėl, kad mes negalim testuoti, ar tas maistas yra sveikas, pažiūrėjus, koks pašvinkės, jeigu iškvapo. Mesgi, jeigu įtartime, mesgi uostame, ne? Paukščia. Nu, pažiūrėjau, pienas pralūgo, nepralūgo, ne? Apgyžo, nebgyžo iš karto. Sakau, jau viskas virš negalime. Tai čia gerai, čia užvirsi, tai sutrauks. Jeigu ten šiek tiek apgyžė, tai čia nieko neatsitiks. Bet jeigu įtartinai pradėjo ten kažkas jau gėdimas, arba skonis. Kaip ir mes atrodo skaniai, visakas, pagalai viskas ne. Tai vadinasi, mes skonis ir visos šitos juslės tarnauja, turime apsauginę funkciją mums, ne tik kad mėgavimuose, ką mes labai dažnai akcentuojame. Mes apskritai norime malonumą. Čia mūsų bėda yra. Žmonių visų čia daugiau mažiau norime malonumą. Bet kodėl malonumą to, kad prie jų labai reikia prisirišti. Prie skausmo kokio, nors labai prisirišti prie danties skausmo, ne? Visoje nervo skausmas, ten pakeitė yra pas daktarą doktorį ir blogai jaučiuosi, kodėl neskauda danties, gali miegot naktį. Taip nėra, taip aš negirdėjau, prašau. Tai dėl to ir dar dėl ko yra labai svarbu jausti skonį. Ant liežuvio yra visų šešių skonių receptoriai. Ir kai mes valgo maistą, tai smegenys gauna informaciją apie, vieną, kad mėgaujame, skiriasi iš fermentai, kaip kalbėjom, bet kitas dalykas. Smegenys gauna informaciją apie rėmos maisto turinį ir dėl to žino, kiek kokių fermentų išskirti ten daugiau. Kas turi aktyvuotis, tu čia pusmėtėm tiesiog. Ir dėl to, kai šito funkcija nukenčia ir ką daryti, mes ne kartą kalbėjom, čia yra įvarymai, liežuvio, visokiai ten alijus, tokimai, čia tokia anekdotinė situacija buvo. Kažkokiai gal 2 mėnesius viename pacientė buvo atėjus ir jauna mergina, bet toks liežuvis atvaltas, nu ir jau seniai turbūt, aš supratau, nes ten gyveno, ten valgė, bet ką ten visko ten, nu tai, kaip sako, nu kaip visi daktarė. Ir ji man skambino po nepilnos savaitės, ji sako, žinai, daktarė, išbėriu liežuvį. Aš taip kažkaip, paskui skauda, ten kas sakė, neskauda, bet išverta, sakė, žiūriu. Tai pasišaukai, jį pradėjo valyti, nusivalė ir išvindo tie skonio svogunėlė prie žiūrės. Pamatė, tai buvo po storų ten tuo sluoksniu užviešti. Ir jis skambino pakelė alarmą, kad žinote, aš žinau, aš geriau džiūti skupinį skaudą. Ir aš klausiu, galvoju, taigi pradžiai svaiduoju, tai atsirado skaudą. O tai taip tokia nenorma, kas mums norma. Tokių visokių dalykų būna mūsų praktikoje. Taigi, tai mes kalbėjome apie tai, kas įtakoja virškinimą, apie virškinimo etapus. Ir dar kaip suprasti, kad mes neteisingi, kad mūsų virškinimas yra įdingas. Yra 13, ir toks žodis agnė. Agnė, sanskrito kalba, tai ugnis.
Skrandis yra puodas, tarkim, į kurį sukrenta, mes įdėjom į puodą, nu, kažkokį tai ten produktus, ne? Ir po to puodų, ugnis turi kūrentis, kad virto, ne? Tai po to puodų, po skrandžių yra tie virškinimo fermentus gaminantys organai, kurie ir juos išskirdami tos virškinimo fermentus, jais ir skaidomas maistas, tai reiškia tas virimo procesas vyksta. Tai tada priklauso virškinimo nuo pakuros. Kokia ugnis? Jeigu ant lietos ugnies virsi maistą, tai labai ilgai neišvirs, ne? Tai nesuprasi, kad ten kas išvirė, kas perėjo. Jeigu ugnis ten labai labai tokia laužas, uždėsim virt, ten kas vanduo iš garos, kažkas prikeps, prilips, prisvils, priteks, irgi netvarka, ne? Tai tas agnė, ugnis, jų yra 13 mūsų organizme. Tai yra kalinata džeta ragnė, tai ta pagrindinė virškinimo ugnis. Ta, kur čia vat skrandė. Ir yra 7 audinių ugnis. 7 audiniai mūsų yra organizme, kūne. Ir 5, tas vadinasi, pačia magabūta, tai tos 5 energijų, mūsų kuriančių energijų ugnis. Iškiai eteris, oras, ugnis, vanduo ir žemė. Tai jos irgi turi savo ugnis. Vadinasi, tos 13 ugnių rūšių įtakoja mūsų virškinimą. Ir kada įsiurbiama iš virškinimo trakto, tas aharas yra toks terminas, aharas yra gyvybiniai syvai. Tai yra tas pirmas audinys limfinis. Ir tai, kas maitina visus kitus audinius. Tai nuo šito audinio kokybės, nuo to, kas yra įsiurbiama, priklauso kiekvieno audinio kokybė. 7 audinys yra reprodukcinis audinys. Ir ten bet kurio raumenų kaulų, riebalinio audinio, ten mėlynio audinio, bet kurio audinio kokybė ir funkcija priklauso nuo to, kokią žaliavą savo statybai jie gauna. Ir yra toks pavyzdys, gal, kad iš 40 ml to pirminio, to gyvybinės, to sunkos, to gyvybinio eliksyro, kas yra įsiurbiama iš virškinimo trakto, tik 1 ml reprodukcinio audinio susiformuoti. Galima pagalvoti, 40 ml to pirminio audinio, to, kas įsiurbiama, tų sulčių, virškinimo sulčių ir 1 ml reprodukcinio audinio. Kokia kokybė reprodukcinio audinio. Ir yra 4 virškinimo būviai. Tai vienas tik iš jų yra teisingas. Ir 3 yra priklauso nuo kokia doša dominuoja. Tai reiškia kitoks virškinimo stilius, virškinimo procesas kitai vyksta. Esant vatai došai, virškinimas nepastovus, kaip ir viskas tame žmoguje. Oras eteris ten papūtė iš tos pusės, papūtė iš tos, ten taip ir virškinimo procesas. Tai nori valgyti, tai nenori. Tai reiškia, virškinimo fermentai tai skiriasi, tai nesiskiria. Tas teisingas vadinasi savo agnį. Ir vatų došas atveju tai yra višano agnį. Vadinasi. Ir tai nori valgyti, tai nenori valgyti. Susinervino, nenori, gerino tai, ką nori. Ir tai yra prilyginama kaip virti maistą vėjuotą dieną ant laužo. Tai toks vatų došos žmonių virškinimas yra. Ir to pasekoje formuojasi neproporcingai formuojasi audiniai. To pasekoje kitai būt nėra to lygumo šitame procese. Ir aš kad tai yra patologinis procesas, todėl kad tai virškina gerai, tai nevirškina. Nenori valgyti, dar jeigu valgo, tai tuomet neteisingai toliau. Kitas neteisingas virškinimas yra tik šnaminį vadinama, kada dominuoja pita doša. Laužai dega, lipsnoja. Pita doša ugnies daug. Laužai dega, lipsnoja ir tada, ką tai reiškia, kad išsiskiria daug virškinimo fermentų.
bent jau skrandį turi dominuoti aiškiai rūgštiniai fermentai. Ir jeigu jų daug, rūgštis yra kažkos prigimties, rūgštis nudegina. Tai tuomet tas praėjimas maistas yra prilyginamas apdegusiam maistui, apanglėjusiam, apskrūdusiam maistui, nors jis gali būti virtas garuose, pavyzdžiui, visiškai orkaitė kepti, pavyzdžiui, kokie ten kopūstai, bet jeigu įmetami tie kopūstai praėjami ir įkrenta į tą stipriai rūgštinę terpę, tai jie tikrai nebus teisingai suvirškinti ir jie tada bus kaip apsvilę. Ir tai aišku, kad tai nefernalai. Ir mandavinė yra toks terminas, tai yra virškinimo tipas dominuojant kafa bošai. Virškinimas yra vangus, kaip ir visas ten tokie lietai, taip jie charakterio, elgsena lietai, taip ir virškinimas yra lietaėjimas. Tai ir kiekvieno šito tipo, kiekvienam šitam tipui dominuojant, konstitucijų tipui dominuojant, reikia tada kitaip valgyti. Ne? Ir dėl to įvedami nėra unifikuotų taisyklių, nėra visiems, kad viskas tiktų. Dėl to, kad skirtingi virškinimai, tai dėl to žmonės ir turi valgyti skirtingai. Ir skirtingi prieskoniai, skirtingi skoniai turi būti, skirtingi kiekiai. Tam, kad būtų teisingas virškinimas. Tam, kad mes būtume sveiki. Ką reiškia, kad mes neteisingai valgome. Gerai, įsiurbia toksinus ir mes taip tobulai sukurti. Yra sistemos, kurios mus nuolat valo. Kiekvienas kraulašas teka per kepenys. Kepenys filtras, inkstai filtras, ant limfmas į limfą, kurį surenka. Bet jeigu mes nejudam, limfa necirkuliuoja. Limfa atsiveria į širdį, dešimt prie širdį ir susimaišo su veniniu krauju. Ką tai reiškia? O veninis kraujas, jo didysis, mažasis kraujotakos ratas, didysis veninis kraujas, paskui su arterinio krauju. Ir ką tai reiškia? Kad tie toksinai cirkuliuoja užburtam rate. Tai jeigu mes nesportuojam, neaktyvuojam limfos, jeigu mes nepasivalom, neužsinuolą ten valom, tai toliau, mes esam nuolat užsiteršę. Nuolat užsiteršę. Tai, pavyzdžiui, kaip aš purvinau, medinį skalčiau kažką. Tai. Na, aš skalbiu tą rūbą, bet tai kokia kokybė tu rūbą, aš jį neįskalbsiu. Lygiai taip pat mes ir neišsivalom, tai cirkuliuoja tas pats. Ir aišku, kad tai sukelia lygas. Nėra lygos, kuri nesusijusi su tarša, nėra lygos. Kokią lygą be paminėtumėte, ta lyga ir tiks. Ta lyga ir tiesiog gyvenimo bus susijęti. Nuo ko priklauso, kuris organas serga? Nuo genetikos, nuo kažkokių išorinių faktorių, ten tiesiog, nežinau, nuo ko, labai įvairiai, aišku, nuo karmos, nuo visokių tokių. Nuo emocijų vedo, kurios labai sardina, kaip aš pykti sanariai, tiesiog jo sąsai. Bet nėra tokios lygos, kur nebūtų susijusi su tarša. Tai dėl to, bet jeigu skrandį bus per silpna rūkštis, mažai rūkštinė terpė, nebus suvirškintas maistas, tada vėlgi nebus sardytas. Tai tada vėlgi kitokios pasiekmės bus, nu, ta prasme, vėlgi toksinė, vėlgi bus tarša. Tai štai, tai mes esam, kaip sakiau, sukurti tobulai, mes nuolat valomės. Inkstai valoti, o da valo taip pat išmetas varkakų toliau, bet ilgainai tie patys organai užsiteršė, nu, filtras, kriaukliai užsiteršė, kartais reikia valyti, kai ten filam, ten kažkokius tokius, ten prapumpuojam, ten ir aš tam mokam. Aš nėlėdų į tuos keilimus, aš turiu vyrą, aš jau seniai stengiuosi būti moteriška. Bet kai vyro nėra, aš to, kad pabaskatuoju. Nu ką, kažkokį kremį tokį prapučiuoju. Todėl, kad užsiteršė, lygiai taip pat mes užsiteršėme. Ir dėl to reikia kartas nuo karto atsinaujinti ir pasivalyti. Aišku, keičiam mitybą. Jeigu mes tai valomės ir nieko nekeičiam, aš turiu tokį pacientį, ypač kai dirbau kitose privačiuose, dar ne savo privačiuose centruose, šalia gydomo darbo ligoninėje, tai aš žinau, tokį atsiskardį iš užsienio, užsisako ten programą ir tada, kadangi aš daug sumokėjau, aš ten valiausiai brangiai mokėjau, giliai, tai tada aš turiu teisę vėl valgyti. Aš atskrisiu kitais metais į Lietuvą. Čia konkrečius faktus aš turiu minėti. Bet ilgainiui mes jau nesugebėjom tai valyti dėl to, kad nusidėjome. Ir galiausiai valymuose reikia energijos. Valymuose reikia labai daug energijos. Virškinimui labai daug, valymuose labai daug. Tai jau geriau
valgyti sveikiau, aišku, skaniai, ir tada mes sutaupysime ir tą energiją, kuri skirta valymusi ir sustiprinta virškinimui, mes galim skirti darbinį veiklį mąstymui. Ir kaip sakiau, kad viskas turi būti suvirškinta, ar vedoje nėra injekcijų. Tai nereiškia, kad mes dabar turim atsisakyti injekcijų. Aš dirbu animacijoje ir nežinau, kiek nuo pat baigimo iki neseno laiko. Kaip tai niekia fanatizmo? Aš sakysiu, ne, aš dabar neskiriu ligonis mertį, aš nieko neskiriu, nes šitas nebus suvirškinta. Va ką dabar suleisiu, absurdas. Nu, tai man truputėlį nelabai jau. Jeigu reikia greitai kažką padaryti, žinoma, šiuolaikinė medicina būtinai yra. Bet nei raumenys, nei viena injekcija nėra. Anksčiau buvo todėl, kad viską turi būti suvirškinta, tik kai tada tarnauja. Aš nekalbu apie reanimaciją, aš nekalbu apie neatidėliotiną pagalbą. Čia yra būtina ir čia tiesiog, nereikia nesvarstyti apie tai. Bet aš kalbu, ką galima planetuoti. Turiu meni, pavyzdžiui, vitamino injekcijos, pavyzdžiui, B12 ar ten B grupės. Anksčiau būdavo nusividuriavusius, tarkim, nusivienusius ligonis, kol nebuvo dar tų animacijų, su jos įsukdavo į ryžių nuovirį mirkytas paklodės natūralaus audinio, kadangi oda yra virškinimo organas, vienas iš virškinimo organų, tai paklodą įsirukdavo, tai ligonė pamažiai sveikdavo, nes kišinį užsibūdavo, jeigu yra išėmė arba viduriuoja, tai turi per kitur būti įvesti ties kišinį. Apžaidžia tą situaciją. Apžaidžia, anksčiau taigi nebuvo injekcijų, bet ką kita darė ten tada. Lygiai taip pat mes turime suvirškinti į informaciją. Mes gi sakom, palabau, dabar tu man nesakyk, aš turiu suvirškinti, ką aš išgirdau. Mes taip sakom, nenaulina visai. Vadinasi, viską turime suvirškinti. Ir pradėta, mes viskas, kas mums patenka, turi būti suvirškinta, tik tai tada mums tarnaus. Ir dar šalia tų, ir tada minėjau, kad yra simptomai, kada mes, kada virškinam neteisingai, vienas jų atsiranda kažkoks šleikštulys, pykinimas, atsiranda labai sunkumas. Sunkumas, kad reiškia nevirškinam, nes vien kaip sunkumas neįdomas. Jeigu pradeda skaudėti, pavyzdžiui, skrandė, čia kažkur, duobutėje vadinamai, kažkur prasideda tokie vau, kažkai raižymai, ir kur pradeda puspilvą. Jeigu žmogus eina per pirmas 2 valandas į tualetą, ištuštinti savo žarnyną, vadinasi, tai yra nesveikas virškinimas ir ką dalis žmonių vadina greitų virškinimų. Sako, man labai greitai virškina, nieko panašaus. Tai byloja apie taršą, tai byloja apie nesveikamą virškinimą. Negali to greitųjų būdų tranzitų, ten nežinau, ko praslysta, kažkur, bet nežinau, kokiai rėdlentės, ko ten maisės atsisėda ir švysti ir viskas, nulekia ir į tualetą. Tai nelogiška, visą tai yra procesas. Tai yra procesas, ilgas procesas. Tai dėl to tai visiškai nebyloja apie sveiką virškinimą, priešingai apie nesveiką virškinimą. Na ir gali būti širdžiaplakis, toks, žinot, kaip būna, gali galva nesvaigti. Jeigu jau apsinuodė maistų, tai gali žmogu ir prarasti nuolų sąmonę, bet jau čia tokie dalykai. Galimas aptingimas. Ką padošai visiems? Galima toks apsunkimas. Žinom, kada svečiai užstalė, ne? Kol dar nepradėjom valgyti, pradėjom valgyti, tada jau kažkaip tyloka. Pirma virškimo stadija, kafa doša, prasideda pita došos, po kokias valandos mažiau, nu ir tada jau tenka šokti, kas ten dainuoti, tada jau ten visokios kalbos, tada jau atkunta žmonės. Tai bloginantis faktoriai, šalia mano minėtų, šalia to, kad eina miegoti, yra vadinasi skysčių gėrimas pavalgius, priklausomai nuo maisto, nuo sunkaus baltyminio maisto, tai po sunkaus baltyminio maisto ir porą valandų galbūt reikia nevalgyti, negerti, atskiedžiant virškinimo fermentus, mažindami koncentraciją ir blogindami virškinimo procesą. Jeigu einame sportuoti arba sunkiai dirbame fiziškai pavalgę, o čia yra žiauro, tai pamatės arba patėjai savo.
Todėl nu, reikia nu, po sunkaus maisto nu, bent pusvalandį. Bet jeigu jau darbe mes ilgesnės pertraukos neturime bet sportuoti, tai jau nu mažų mažiausia valanda. Jeigu sunkiai pavalgom, tai ir valandas. Tai labai dingas dalykas yra apie plaukio ateiti. Per tikrai ne maisto kiekį be abejo nesuvirškina tiek. Didžiulės apkrovos yra ir kita vertus nėra ko virškinti. Nėra ko virškinti. Ir iš viso tos taikomos kažkokios, nežinau, savigydos ar mėgdžiojimai, to, ką kiti daro, kai nepagrįsti logiką, vienas iš jų, pavyzdžiui, gerti sodą. Kai, taip, noriu nušalinti, nes pasišalinti, visai būna išalinti. Bet geriant sodą, mes pirmiausia nušalina ką? Nugesina skrandžio sultis. Skrandžio sultis rūgštingumas turi būti labai didelis. Nesuvirškins kitaip. Ir tai priveda tie savai, tie pastoviai gerinti, arba dažnai gerintis sodą rytais prieš valgį, iki akmenigės, iki inksto akmenigės, pavyzdžiui. Anksčiau ir vėliau tai būna. Tos, kada žinot, kada norima išjoti kažkokio arkliuku, vat, nieko daugiau nedarant, nu, ten geria kažkokį ten vandenį, pavyzdžiui, ten, ten nu, bet kokį ten ar tajonizuoja, ar kažkokį ten tokį, ir tada leidžia savo, bet aš savo kažką darau. Nu, taip nėra, taip nė, nei mes su sodos arkliuku neišjuosim, ant sodos arkliuku neišjuosim iš lygų, bet tiesiog, kai norim savo pateisinti, tai ten peroksidą galim gerti, ką norim gerti, bet visai, kad turim galvoti, kaip jisai veikia ir tada sakau, kaip nurūkštinti taip skrandį, kad neturėtų ko virškinti, tai visiškai dinga praktika. Jeigu valgom nakčiai, be abejo, virškinimas. Virškinimą įtakoja pagrindę dvi planetos, tai yra saulės energiniai karsta energija, virškinimo ir sultys ir karštos priimties, vadinasi, daugiausia maisto, sunkiausia maisto, turime valgyti, kada saulės zenite. Pietus pirmą, kad valandą trečią dar. Ir mėnulio energija šalta. Ir vakarinį įsideginam, nors į saulę šviečia, galim deginti, bet neįdegsime. Tai vakarinį valgį sunku maistą vadinasi, fermentinė sistema nepasiruošusi virškinti. Virškimo procesas tada yra kitoks ir mums tas maistas netarnaus ir vangus. Vangus dar valgoma nakčiai, tai iš viso tas maistas nevirškinamas. Visi organai turi ilsėtis kažkada, negali nuolat dirbti. Taigi kaip ir mes žmonės, mes turime įsėti, nu, viskas turi įsėtis, net kompiuterį išjungi, negali jis non-stopu dirbti, pavyzdžiui, ten neišjungi, nu kam aš įjungsiu. O mūsų fermentinė sistema turi pailsėti. Ir kenkiam savo, kada išplanom fermentinę sistemą valydamėsi. Tai būna tokių drastiškų, ten visokiais aparatais valosi, plano žarnyną. Plano žarnyną ir tada išplaunam, nes labai dažnai kam trūksta sveikų bakterijų, tai čia yra faktų dėl netikusios pavažojimų. Ir mes labai dažnai neįvertiname, mes turėtume turėti pasirečio kokie kilogramo sveikų bakterijų, bet labai retas, nelabai retas, bet tikrai nedažnas jų tiek turim. Čia esantys, aš tikiu, kad procentas kitas visai, bet visuomeninkai, mityba yra baisi ir taip toliau. Gerti visokas kavą, pavalgius, kas pas mus įprasta pyragėlį ir taip toliau. Ir mes nežinome, nuo ko pradėti valgyti, nuo kokio patiekalo pradėti valgyti. Mes nežinome, kas aktyvuoja virškinimo fermentų išsiskyrimą. Tai, pažiūrėjus, salotos aktyvuoja. Jos turi ir kartoką skonį. Tai aktyvuoja virškinimo fermentų išsiskyrimą. Jeigu mes pradedam valgyti nuo saldaus patiekalo kokio nors, tai tas saldus patiekalas į save paima labai daug virškinimo fermentų. Jis yra sunkus, bet yra kapinis maistas. Saldus skonis yra ką, nu, dar mintiniai visokie, pažiūrėjau, mes nuo jų pradėjom, nuo pyragėlio kokio nors, tada perinam prie ten kažko kito, tai tada ten sriuba, kažkoks antras, ten patiekalai visokie, tai tada mes labai savo pakenkėme. Lygiai kaip pakenkėme virškinimą, jeigu mes valgom vaisius po valgio, jie yra šalti, jie yra vandeningi, sultingi, tai reiškia vėlgi jie labai apvogėjimą savo virškinimo fermentus ir tokiu būdu tam anksčiau prarytą maistui, baltyminiam maistui, tarkim, riebaliniam, nelieka tiek virškinimo fermentų, kiek jų norėtųsi.
Kartais mes darome klaidas, dar kelios klaidos, kurias noriu paminėti. Maitinantis yra tai, kad ypač lieknėjant manoma, kad maistas turi būti beskonis, nes tada, reiškia, kuo neskanesnis maistas, tuo mažiau suvalgysiu, ne? Ir nėra kuo aktyvuoti virškinimo fermentų, maistas turi būti skanus. Nes virškinimo fermentais, kaip sakiau, pirmai pritaikom konstitucinėm tipui. O ką tai reiškia pritaikom, kodėl reikia pritaikyti? Todėl, kad, kaip minėjau, yra skirtingi virškinimo tipai, esant skirtingam konstitucinėm tipui. Tai todėl mes virškinimo fermentais adaptuojame konkrečiam tipui. Ir tokie baziniai prieskoniai, kaip ten druskos, bent kažkaip atvedėjai pipirai, pavyzdžiui, ten kartų skonį turintys prieskoniai arba maistas turintys kartų skonį, tai skatina tulžies rūgščių išsiskyrimą. Tai tulžies rūgštys, ypač jau virškinimo riebalus. Žinote, kas praradė tulžies pusę dėl akmenligės išoperuota, kaip jie negalima valgyti jiems riebaus maisto, nes nėra ko virškinti. Tai virškina geriau kartu skonis, geriau padeda išsiskirti, nes kartu skonis maiste karstelintis. Kartu tai reiškia įsivaizduoti, kad pelinius valgo. Visi beržolė turi kartu skonį, kartoką skonį, sakiau, įdėti pipirai, toliau ten rukola. Salotos, kurios yra ypač lapinės, tamsesnės, jos turi kartesnį skonį, pienių šaknys, arba ta jų kava, vadinama, arba pienių lapai salotos, jie turi karstelinti skonį. Tai atsiveržau, jeigu nesakiau, tai pasakiau, tai dėl to tokį pažino, kartu skonis padeda šalintis karčiam tulžies pūslės turinį. Ir tokiu būdu gerėja virškinimo kokybė. Tai vadinasi, prieskoniai yra būtini. Ir kita grubi klaida, kuri daroma irgi ypač dažniausiai lieknėjant, atsisakoma riebalo. Čia yra labai grubi klaida. Visi vidaus degimo varikliai, aš jau vyrai pataisys, galima taip, vidaus degimo varikliai automobilės, ar nėra? Vidaus degimo varikliai, jų kuras turi riebalo. Ar dizelinas, ar benzinas, jie turi riebalo. Pas mus vis jau ne vienam automobilį yra, mes tai taisimo dujinį įrangą ir ten prisimenu, kad vajau pas meistrus, tai sakė, kad jis sausėja variklio galbūtė, bet ten dėl to tas ir įpuškimas benzinas, benzinas įpuškimas tam, nes ne dujose nėra riebalo. Jeigu jūs metu matėte, kas matėte, turbūt visi matėte, gypilo ugnelė pašoka, ne? Aiškiai pašoka, ne? Agnį mūsų, virškinimo ugnis, lygiai taip pat reaguoja. Aš nekalbu apie perteklinį riebalą, kada nėra ko virškinti. Jeigu ten mirks, nežinau, kad ten, pavyzdžiui, cukinijų blindai, mes valgo, dar neišimam šiltų, pavyzdžiui, iš karto karštų dar paliekam, taigi ten tiesiog vau, ten yra. Ir tokį suvalgius, pavyzdžiui, kas turi ten rūgštingumo problemą, iš karto kai jūs rūgštis, kad turi pepedošą sidenius, iš karto blogai, kad jiems ten pykins, nevirškins. Retas, kuris prašauks valgydamas tokį maistą. Bet visai šalinti riebalą iš mitybos yra kraupus dalykas. Nevirškina. Tengi būna vos ten tas purškiamas, vos ten dulkelės kažkokas dalykas. Riebalas dalyvauja lytinių hormonų gamyboje. Ir moterims fiziologija visiškai merginams nukenčia ten, nežinau, ir nepadeda ten tabletės hormoniniai preparatai, nekartą buvo prie mane po paskaitų mergaitės, ir aš sakau, ką daryti, ir aš sakau, jau paskaitai tikrai žinau, kad visko pirmą kartą skaitų, tai būtų lieknėjai. O kuda, aš nežinau, kuda? Ko jums riebalo neverto, riebalo negalima lieknėti. Ir turi ką turi, nėriško gamintis lytinę hormoną, ir arba tarulinę. Ir galima stimuliuoti kaip nori tą fermentinę hormoninę sistemą, kai nėra iš ko gaminti. Ką tu dabar ten pristimuliuosi, jeigu parduotuvėje sandėliai tušti, tai galima tą pardavėją terrorizuoti, aš tu atleisiu iš darbo, tu atneški lentyną, šiek lentyną tušti. Tu atneš nuka, jis atneš nuo bagas, jis ten gali trilinkas laktyti, atsiprašau, ar ten kaip neturi ką atnešti. Padėti į sandėlį. Lygiai taip pat ir vaime, tai dėl to riebalo turi būti. Ir geriausias riebalas irgi mėsės sviestas, išaltas, nevalgomas, netepamas ant sviesto, ant duonos neturėtų kiek būti valgomas. Bet šiltas jis yra tobulas. Tobulas aktyvuoja
Jeigu ten jau kas veganai, tai tokie riebalai, bet aliejus vis tiek turi būti į savo tas kažkiek pilama, vis tiek turi būti. Negalima taip, o taip, nu, visai kad galima, aišku, suvalgyti agurką ir šiaip pomidorą, tai ten, ten paim ir valgai, ten, bet, bet jeigu darom savo, turi būti riebalo kažkiek, neturime jas taip jau bijoti. Na štai. Ir yra būdai, kaip gerinti virškinimą. Vienas iš jų, kaip minėjau, tai yra prieskonis parinkti savo laikį, aiškia, gamtoje gyvūnai gynėjėda, jeigu jie blogai jaučiasi, nu gynėjėda. O mes ką darom? O ką mes vaikam darom? Sergantie minutį tiesi, va, nekutyti gal to, vaikas nenori, vaikas, kol nesuvadinam, vaikas atsirinka, kas jam gerai, kas negerai, jis intuityvoje, intuicijos, nu, intuicija jį informuoja, ką reikia daryti, jis turi tą ryšį. Tai va, tai mes kitaip galvom kartais. Žiūrėjau, kad daug metų skaudusi, kad dirbau stacionare, ten dideliais krūvais ir aš niekad nesistebėjau, kaip ligonį taip maitinami, nu košmaras, atrodo, nu tarsi tyčia, kad nesveiktų. Na, mano uošvis jau palikęs kūną, aš visą pinties, nėra ne metų dar tais. Dializė, inkstų dializė, pakaitinis filtravimas, inkstai nereikia. Ir jis šiaip kaip ir vegetaraudo, bet jis neturi tokios valios, tai sako, nu taigi, bet sako, taigi daktarai lieka taip valgyti. Tai kuo jį maitindavo, kad jis jam būdo dienose, kotletai, visą ką mėsą, nes geležies reikia. Tai įsivaizduokit, inkstai nevalo, filtras neveikia, filtruoja ir visą laiką mėsą, kotletai iš ko ta mėsą, dievuliukai. Ar tai yra žvėriena bent jau negu ką. Ar tai yra ta grūda mačius kokį tą višką, jeigu kartai galvojant, nugi ten jie panašaus visai. Šalia to, kad mėsa pūvantis baltymas. Pūvantis baltymas, tai reiškia, kokia jo struktūra. Pūvantis baltymas. Ir tada, nu atrodo, kad tyčia. Aš žinau, man dar kartais pasiūlydau, gal daktarė kažkada senyna, kai gal ko valgė, nu ten atliekam ligonį, man nežinau, man. Aš tik užsidariu savo kabinete, įkvėpiu ir iškvėpiu, kad aš ne kaip galima valgyti tokius, nei ten tų daržo, aš nežinau, šis apie dešrelės išmirkusios ligonį, nu tu dėl kad tai dešrelė pati nevalgoma yra. O dar ligonį, kuris neturi jėgų valytis, jis turi savo energiją, įkvoja tą energiją, kuris skirta sveikimui, jai įkvoja virškinimo detoksui. Tokio baisuoklėm aš nesuvokiu iš viso, aš nežinau, aš nežinau. Aš nesuvokiu tokių dalykų. Nesuvokiu, man tai. Nugi paprasta to išvirė kičerį, pavyzdžiui. Ane? Ir leskanų baltymas, sveikas baltymas ir maitink. Ir pigų tai yra. Tai atrodo, kad taip paprasta yra, būtų. Nu, bet yra ką įjungia. Taigi, ir aišku, kad turim valgyti aplinkoje, kur mums ten švaru, kur kvapnu, ten. Ir labai svarbu, virškinimo kokybė, neturim valgant savęs užimti kažkokiais, tai nežinau, politiką, diskusijomis, kur ten iki nežinau, ko ten, kažkokiai kur ginčytis, be abejo, nes virškinimo procesas nuo to lėtėja. Turime penkios jūslės dalyvą virškimą, reiškia, turime kreipdėmėsi, tai ką mes valgom, mėgautis, suosti, ten galim išnekėti apie šį bitą, bet nieko rimtų. Po valgio, kas buvo Indijoje, tai matė gal, kad ant stalų padėta prieskonių. Na šaukštelis ir prieskonių. Tie prieskonių būna pankonus, anyžiai. Ir šaukštelį įsidėlį ten, arba ranką įsidėlį, arba būna supakuoti tokias politelinėse maišeliuose prieskoniukai ir juos įsiberti į burną ir pakramtyti tuo metu. Kramtama, tada detoksikuosi gerėjai virškinimo kokybė, ne tik kad burna apsivalo, bet ir gerėjai virškinimo kokybė. Nes ten žino, kad jie nesupranta, kodėl, negali paaiškinti, kodėl, bet supranta tai virškinimo svarbą. Ir aišku, jeigu jau žmogus netoleruoja laktozės ir gluteno, bet kuris iš tikrųjų realiai netoleruoja, ne tik, kai dabar madinga netoleruoja. Jie žino, nei ką, nu kažkaip tikrai ne visi toleruoja, bet tai tada jiems valgant šitus produktus, be abejo, jį niekas virškinami iš karto toksinai, čia tiesiog tiek ar tiek valgysi mažai, bet tai yra nebejotinai.
Tarp tarp maitinimus imbiro arba ta, gerina virškinimą. Tik tai ne milteliai turėtų būti šaknis tarkuota. Milteliai ne mūsų regionai, milteliai gal gyvių gvindė, bet pas mus šaknis vėjausiai. Oi, bet kas geria alkoholį virškinimą gerinti, tai yra visiška bloga praktika. Gal turi klausimą kokį nors? Norėjom paklausti, ar tą imbierą galima pasitarkuoti ir sėdėti šaldytuvą, ar kiekvieną arbatėlį reikia patarkuoti? Tai ne, jisai ilgės pradės. Geriau kiekvieną arbatėlį pasitarkuoti. Aš tai, kas netingi gal pjaustusi, aš kažkaip aš burokinę tarką patarkuoju. Ir užpilu vandenį ten ir viskas užverda, paverdu keletą minučių, paskui pridedu prie skoniukų, aš visada dedu ciberžolės, aš dažnai dedu jogų kavos, ašvagandą yra nervų sistema tonikas, nu, tu ko turi. Tai įberi, dar įberi kokių žolinėlių, bet čia mano fantazija, čia mano, galima kitaip gaminčius. Ir aš geriu, mes gerim tokią arbatą, tai kažkaip, tai iš tikrųjų labai kažkaip tai gerai, bet žinome, kad jie kokie lygus bent 15 minučių gyvavimą geriau pusvalandžių ir praėjus. Bet jeigu valgom sausą sprangų maistą, užsigeria būtina iki padėra šiltų vandų, nes šaltas vanduo, jeigu ten verda ugnis, jeigu visi tokį puodą, jie ugnis po puodo, jeigu pilam šaltą vandenį, tai aišku ugnis. Gestis virškimo kokybė prastės, vadinasi, nieko šalto gerinti negalime valgyti, jeigu mes norim, kad virškintų teisingai mūsų mes. Tik šilta, bet jeigu valgom sriubą ir antrą, tai aišku, kad nereikia gerti tada. Bet jeigu valgom sumuštinį ten kokį nors, jeigu dovanų iš jūsų kaip ir visiškai donytę labai skanę, tai kai aš ten užsidėsiu kažkam donytės, valgysiu, jeigu aš valgysiu sprangiai, nevirškins tinkamai tada. Bet mes kalbėjom, tai būtų prisimnoti iš ankstesnių mūsų pokalbių, kad trežalis kieto maisto skrandį, trežalis kisto, trežalis turi būti oro palikta. Tai vadinasi, jeigu sprangį valgom, tai tuomet nebus suvirškinta. Kodėl pirma virškimo stadija, košelės pagydavo maistas, sklaiga ir persimnoti virškimo fermentai. Šita stadija bus nekokybiška, tada jeigu šita stadija nekokybiška, viskas toliau bus nekokybiška. Ir įsirpta bus ne taip, ką mes norime. Ir tarnos ne taip, kaip mes norime. Ir su reguliavus virškinimą mes galime gydyti visai visokias lygas. Virškinimas aktyvuojamas valantis. Ir končiakarmą mes jau buvom kalbėję apie tai anksčiau, kažkada aš tik priminsiu gal kam, kada mes kalbėjome apie virškinimą, apie svarbą, tai pirmoji končiakarmo stadijoje tai įžanga į valymąsi, giluminio organizmo valymas yra kada užkuriama virškinimo fermentinė sistema tam, kad tos toksinus, kurie nusėda bet kokių ten ertminių organų sienelių, bet kokių pavidurų gleivių, ten kokie ten infiltruoja, jie perauga tą tušių vidurio organų sienelį, ten, nežinau, kanalą, bet kokią ten kraujams ir taip toliau. Tai reikia, kad atšauktų atlikti, reikia, kad apvirškinti šitą masę, lipnią masę, tuos klyjus, reikia jos apvirškinti. Dėl to užkuriamas laužas, aktyvuojama ten su virškimo fermentais yra specialūs preparatai, ten, pavyzdžiui, senasys, standartas tokie, kurie yra gatavai paruošti, juos reikia priklausomai nuo konstitucinio tipo ir tada mes gydytojus skiriame. Pakurti, tada, kai jau atšoka, tada juos nukreipiam tos toksinus prie kokių nors šalinimų, kurias ten yra artimiausiai, reiškia sukelia vėmimą, ten viduriavimą, klizmą statom, valom iš nusareiklės, ten dėlės dar kažkokius veiksmus darome. Visus ar dar veiksmus darome, bet ten jau pakuriama. Po toksinams padai pakaitinami, kad jie susiprastų, kad visi jau įsikūrė čia, matot, kaip namuose užsibuvo jau. Nieko panašaus, neturim būti jiems svetingi. Kokie klausimai dar yra? Norėjau paklausti, sakykime, jeigu žmogus troškina, tai norisi vandens, tiesiog traukia. O jeigu, sakykime, žmogui virpa rankos, pradeda virpėti rankos ir vienintelis vaistas kažkoks saldėsis, ten varškės saldės, ten šokoladukai, saldainiai, bet kas, medus, pavyzdžiui, kad
ką tas gali reikšti? Šiaip tai aišku, kad dirba, aktyvuojasi vata duša, bet ir matinė, nes vata duša yra judesys. Ir pavyzdžiui, ir tokios lygos kaip Parkinsono lygos, arba pavyzdžiui, epilepsija yra susijęs su vata duša. Tai yra judesys. Ir o saldus skonis yra numeris vienas skonis, esant išsiderinus į vata duša. Numeris vienas. Saldus skonis, tai vata duša yra oras eteris. Saldus skonis sudarytas, kaip ir visi skoniai, iš tų pačių penkių energijų. Saldus skonis sudarytas iš žemės ir vandens. Žemė vanduo, oras eteris. Priešingybė absoliuti, ne? Priešingybė, ne? Tai dėl to saldus skonis yra labai idealiai mažina vata duša. Kai Windows aš atėjau datą, tai viskas iš karto žemėjai. Iš karto. Bet lygiai taip pat saldus skonis, pažiūrėk, kafa duša, žemė vanduo, saldus skonis žemė vanduo. Ne? Dėl ko saldus skonis tukina? Žemė tukat, žemė ir vanduo, žemė ir vanduo. Sumojasi. O dar vakare valgom, kada nuo 8 valandos domino visatoj, kafa duša, nes dar žemė, 3 viename. Žemė vanduo, žemė, viską tvarko. Tada. Ir tada erdvinė konfiguracija keičiasi, svarstyklės rodo nesąmonės. Į save pažiūrėti negaliu, nieko neįtelpu, nu nesąmonės. Tai va, o vata duošai čia yra super. Ir pirmas vaistas, kuris, pirmas skonis, vata duošai tinka saldus, sūrus, rūgštus. Ir tinka tokia numeracija, kaip aš pasakiau, numeris vienas gydantis saldus, antras sūrus, trečias rūgštus. Tai dėl to, o dėl ko vaikas įtrampuoja kažkokią ir ten, nu, galiausiai gal jis vatinis yra apskritai toks. Aliejų masažus jam galima daryti super. Įtrinti ypač ten nakčiai. Aš manau, kad tas vaikelis ir norės matyti masažuojimas. Aš manau, kad gali norėti. Bet tada galvą įtrinti ten masažu. Arba jeigu neliesi, tai sausai masažuoti galvą. Šiaip geriausia yra vėlgi, kodėl aliejus, todėl kad vata duša iš septynių savybių pagrindinės yra sausa, šalta, lengva. Aliejus yra sunkus, riebus, lipnus. Plius dar šiltas būtų. Nu, vata duša sausa, šalantis, aliejus šiltas. Visiškas vata dušos mažinimas. Į karštą vandenį pilam šaltą. Arba šaltą karštą. Ir tokiu būdu mes reguliuojam temperatūrą. Kaip maišytuvė. Tai yra šitie skoniai, tai dėl to visada tiks. Aišku, ten jeigu ne vaikui, ten būna gali tas rankų tas drebėjimas arba tremoras pasirinu endokrininės sistemos, ten problemų gal bus skydliaukiai, bet vaiko aš nemanau, kad taip yra. Gali ten Parkinsono lygą kažkada pasireikšti, bet irgi tai ir vatiniai dalykai. Bet vaiko aš manau, kad tai yra nuo tiesiog, aišku, kad psichika ramina. Dėl ko dėl to, kad veikia į vata došą mažinančią, o vata došą ir yra. Nerimas, baimės visokios, kas ten bus, kas ten bus, Jėzų, dabar aš sakyčiau, Jėzų, grįžti namo į Vilnių dienas, o ten man važiuoti po 12 naktį, pasivažiuosiu kažko, jeigu aš ten užmigsiu, sakai, o Dieve, Dieve, kas bus, ne? Nors man čia visada siūlo svetingai nafuoti, tai visada čia. Aš tik kaip po pavyzdį darau, kaip čia. Ir kai suvalgysiu, pažiūrėt, pyrago kokio, jis apsunkė, ai, nu ir nieko, ir palinguosi, nu ir kai irgi pirmas kartas. Tiesiog, bet be saldumino šitoje vietoje, aišku, yra kompensacija, galima kita malda, meditacija, tai visokas. Mes turim kompensuoti, ne šiaip, kad mes turim prisivalgyti torto ir pyrago, kada mes pašnakčiai, jeigu mes nevienamės, Jėzų gal neužmigsiu, aš prisikapuoju, tada mieguoju, ne, ir tada gaminu toksinus, ir jeigu turiu polinkį ir plečiuosi, nebūtinai sausi yra, kūdži žmonės yra sveiki visai nebūtinai, ne tą patų yra. Kitas problemas turi. Kiek yra kūdukai spoguoti, inkštiruoti, matosi, kurie ten dar kažką pakei juodi pokėmis ir kas. Tai nėra sveika. Daugiau problemų. Štai tie viduriai visokiai toksikuoti, blogas kvapas. Tai yra kitas problema. Čia iš tokius garsus skraidžiu. Nebėkite klausyti, jeigu kam nebūtinai šiol dienos temos dalyką. Gal galite pakartoti, kai daryti rotaciją, į ką ten įviniodavo aš? Išvirdavo ryžių novirą. Ir tada suvilgydavo kokias natūralaus audeklo medvilnė ir vadina. Ir į tas šlapias paklodės, kurie suvilgydavo į tą ryžių novirą, įsupdavo jomis ligonių. Jas ligonių. Ne pačius ryžius, aš kaip. Į tą novirą. Nes ryžiai plaudos poras nepraeis, bet
ryžiai būdavo verdami tol, kol jie iš viso be kišinių, tokia X formos, kada įgavo X chromosomos, žinot, kaip X chromosomą rašo. Tai ryžiais jau kiekvienas įgavo tą X chromosomos pavidalą ir tada jis tiesiog toks ganasi kvijukas jau ten. Verda, tos vienus. Tai į tokį tirpalą įvinio, nu, pabirkydą paplodės ir įvinio dėl žmogų. Tai va, tai tada parodo savinasi kažkiek tai. Lygiai taip pat galima, kad neprakaituoja per tyvinį, o tik tai pasūdytą vandenį. Paplodės ir tada apsupinės, jeigu žmogus neprakaituoja per tyvinį, tai yra labai liūdna. Labai yra prastai tada, nes toksinai įsiskiriai kraujai, bet neišsivalo. Tai tada tik intoksikacija didesnė ir aš žinau, kas yra atsisakė į tyvinį, todėl to sakė, man labai blogina migrena prasidėjo, ko ten nebuvo kažkaip, ten kažkas ten jo, nes intoksikacija yra, žinau. Tai vyniojam, paklodės pamirko, apsūdytą vandenį, vyniojam, tada ir žmogus sėdė. Tada pradeda prakaituoti. Valas. Oda yra, žinau, mes tik tai vėl galvom, kad oda tai, nu, sprendžiam pagal odą apie grožį, ne? Mes labiau odą ten manevojam, ten dažom, ten prisižiūrim, ten visokie tokie, bet kad oda gydamos, tada mažai galvom, kad ant odos galima tek, kad galima valgyti. Nepatogu galvoti, ne? Nepatogu. Tai čia maža, ką čia nelabai įrodyti, ar kas čia taip, nu, čia kaip pagalvosi, žiūrėkite, dar jūs visi, čia taip. Nesakau, kad nereikia dažytis, bet tik tai reikia bent jau kūnų netepti kažkokiais pienais, kremais, kurių negalima valgyti. Ir vėdas sako, nu, gali žinoti, tai kad galima savęs tepti tik tai, ką gali valgyti. Nu, šventa. Tik šventa. Tai iškinimu, ar manęs, nesuprantama. Aš irgi sakiau ne kartą, turbūt, kad aš klausiu savo tų pacientų, kurios sako, kad klausiu, ko tepa odą, matau sausos vakarą, sako, kremą ir pienelį išklausiu ir galite valgyti iš. Ir tai žiūri, daktarė, kista tu daktarė. Vis tik klausim, ar galite valgyti tą kremą? O ko iš jos tikėtis čia kažkokia ne tokia daktarė? Nu, tai čia ir veda kažkas šiandien. Nežinau. Tai va dėl to ir atsakomybė mums. Ir mano tokių išvykų, kur nors tikslas ir viena, kad aišku, aš suprantu, kad aš galvoju, aš turiu dalintis tą informaciją. Bet ir kitą vertus, mano tikslas yra atkreipdėmėsi į tos dalykus, į kuriais mes esame apsipratę. Tai galima paskaičiuoti, kiek kartų mes valgėme per gyvenimą, kiek kartų valgėme, tris kartų, bent jau tris kartų valgom. Ir kiek tada dienų, mėnesį, kiek metuose, galim paskaičiuoti, ar ne 365 dienos, jeigu tik iš trijų dauginti, daug gerokai virš kiek virš tūkstančio, ar ne, koks 1200, tarkime, maždaug. Tai per metus, tai 20 metų, kiek bus, ar ne, kaip 24 tūkstančiai, ar ne, ir tada kiek per gyvenimą, tai kiek tūkstančių. Ir jeigu mes šitiek tūkstančių kartų tai kreivai darome, tai mes dar labai gerai atrodome dalykas. Mes dar labai gerai jaučiamės. Mes dar patys vaikštom, nenešiojame. Mes dar susivokiam, kur mes esam ir mokam dar galvoti ir suprantam ir dirbam ir uždirbti galime dar papasakot, ką ne? Dėl to, kad mes turim kompensacinius mechanizmus. Bet iki laiko. Iki laiko tu galim tik naudžiauti. Aišku, ten suvalgysim kažkada ne tą ir suvalgom ir po kelionių ir ten būna šventės ir suvalgom ir nereikia to dramatizuoti, bet neturi tarp įpročių. Tai mano tikslas yra, kad mes prisimtume atsakomybę. Čia mes. Man kažkas prisistatė. Na, minu, kad čia negali gyventi. Ir čia įtikė, man atrodo, kažkas gal šiek aš vienas atsivežiu. Tai va. Tai mano tikslas yra, kad mes prisimtume atsakomybę. Už tos kasdienius procesus mums įpėjo, kad mes galvotume daugiau. Kad išnaudotume tą tarpą tarp pusų. Kažkas išmatavo 17 cm, aš niekad nematavau. Bet šitą 17 cm išmatavau. Aišku, čia ne visai tiek, bet nedomėsime. Bet tai va, tai dėl to, kad mes tuos įprastus reiškinius matytume kitaip. Įprastus savo veiksmus matytume kitaip. Ir kad valgymas yra nerealiai svarbus veiksmus. Kad valgom ir esam maisto kūnas. Ir mūsų, žinoma, kad mes turim gauti energiją, ko pirmą nepasakiau, su maistu nugybėjom. Mes negalim būti sveikesni ir gyvesni už tą maistą, kurį prarijam. Nėra logikos.
nėra logikos. Tai reiškia, mes turim galvoti, ką mes prarijam logiškai. Jeigu tas yra gyvas maistas ir negyvas maistas, žinote, kad tai ne šviežias ir ne šviežias. Gyvas maistas tas, iš kurio gali kažkas išaukti. Ir maistas šviežias, tas, kuris valgomas per pirmas, tris valandas nuo pagaminimo, yra ne vietame maiste. Bet šildytam, peršalytam, šaldytam, greitam maiste, tam pusfabrikačiam, nulis energijos. Tik tai tas maistas eikvoja mūsų energiją virškinimu ir valymusi. Vadinasi, negalim tikėtis, kad mes būsime sveikesni už tą maistą, kurį valgome. Negali būti logikos, nu visai. Nenorim to žinoti, nepatogu, bet realybė yra tokia. Tada galim, nežinau, ko galim vartoti, kiek nori vitaminų, nežinau. Mes viską gaminam, vegetarai gaminasi savo B12. Mes viską gaminam, visą amino rūgštį, bet tai bus žarnynas švarus, tai bus pH gera. Tada funkcionuos mūsų. Tada mes tada iš tikrųjų, mes taip ir nereiksta nieko valgyti papildomai. Klausimų? Galėta gerti geležės preparatus jau tos feritino koncentracija maža bandyti su mūsų. Žiūrim, kokia ta koncentracija, bet feritino maža koncentracija dažnai tai yra geležė. Geležis gali būti nuo... Jo, tai tas yra, kaip aš pirmai sakiau, sandėlį ir prekis. Feritinas yra, geležis yra tai, kas ant lentynų parduotuvėje padėta. Tai hemoglobinas, geležitė, bet lentynos ištuštėjo ir jeigu einu į sandėlį, ten feritinas sandėlį. Geležis čia tuštėjo lentynų, nu feritinas. Bet ten nėra feritino. Ten labai mažai. Iškiai, nėra ko papildyti. Ir tai yra daug svarbiau negu feritino žemas kiekis daug svarbesnis negu mažas geležies kiekis kraujyje. N kartų svarbesnis parametras. Geležies tiek daug kas turi. Sezamo valgyti, sezamo pastą daugiau vartoti, sezamo sėklas, ten saulėgražos, ten visą kitą. Ir dėl gėlių dar gal dabar galima pasirinkti sėklų, prisidžiovinti va tos ten iš... Ir dėti į viską, o šiaip nežinau kokie, bet tada yra įvairios geležys. Bet tada jau tas neorganinės geležys, aš nelabai jomis, aš jau netikiu labai, jis nelabai jau pasisavino, bet reikia iš organinių dalykų, bet kita vertus tada galvot, kodėl mažai geležės. Peržiūrėti mytybą, ko trūksta, arba didelį kraujo praradimai galime, moterims, arba tada virškinimo sistemos... Gleivinė turi būti pažįsta, jeigu tai rūkštingumas kyla arba kas sustorėjusi gleivinė ir tada neįsirbia kraujas geležės. Gali būti geležės su maistu pakankamai, bet tiesiog dėl virškinimo trakto pažeidimo gleivinės sustorėjimo, sustorėja dėl uždegiminių visokių lėtinių procesų, pažiūrėti ant skrandį, tai vyri papirštės, kažkokio to krusenantys uždegimai. Uždegimas, kai įsipjaunam odą, tarkime, ir tas vadinas uždegimis volelis moksliškai, tai apie uždegimą sustorėjo, ne šviežias, toks raudonas, tai va taip lygiai sustorėjo gleivinis mūsų. Ir tai yra nepaskaičiuotai pabrinkusios, sustorėjinės pabrinks, prikaupės skaičius. Ir tos gleivinės nepralaidžios tampa tam, kam jis turi būti pralaidžios. Ir galim geležės gauti su maistu vienaip. Labai gerai, bet jos nebus tinkamai kraujo. Tai reiktų suprasti, iš kur tada tas yra feritinas toka. Pavyzdžiui, atminimą, bet įsivesti tos produktus ten labai daug ko. Ir miežius valgyti, prisiminti, lešiai visokie ankštiniai šalia visko. Ačiū Jums tada už dėmesį, jau buvau pasilgus Jūsų. Ačiū. Būkite sveiki visi, ačiū, labai visi, ačiū. Thank you.